要减肥就少啊。Išleisiu, aš tai neįsiu, aš tai niekur neįsiu. Vakaras toksai,
kad niekur dėtis. Ir toksai net neišreiškiamas pilnumas ir lengvumas, mėlynas kaip dūmas. Ir toli, labai toli girdėtis. Vakaras toksai, kad niekur dėtis. Šiandien aš širdį pasivaikščioti išleisiu. Aš tai neisiu. Aš tai niekur neisiu. Tik prašau. Tik nesumindžiokit širdies. Justinas Marcinkevičius. Tai mūsų mylimas ir žinomas dainius. Tarptautinio festivalio poezijos pavasaris sumanytojas, iniciatorius ir pirmasis laureatas 1965 metais. Šiomis eilutėmis ir pagerbėme jį susirinkę į poezijos pavasario 57 pavasario atidarymą. Antrą kartą šis pavasaris vasarinis, perkeltinis, kaip žinote, dėl karantino, dėl pandemijos, tikiuosi jau paskutinis vasarinis. Esu tikras, kad šį laukimo periodą produktyviai išnaudojo mūsų kūrėjai poetai, publikavosi, kūrė naujas eiles, o gerbėjai ir skaitytojai turėjo progos dar labiau įsigilinti jų kūrybą. Būtent šiandien pagal susiklosčiusią tradiciją, vienu metu, tą pačią valandą Vilniuje, Kaune ir Klaipėdoje prasideda tarptautinis poezijos pavasaris. Man ir šį kartą, kaip Lietuvos rašytojų sąjungos Kauno skyriaus pirmininkui, suteikta garbė atidaryti festivalį Kaune. Tad negaišuodamas ir skelbiu tarptautinį 57-ąjį poezijos pavasarį atidarytą. Ačiū visiems susirinkusiems, ačiū atėjusiems išklausyti, pamatyti savo mylimus poetus. Dvi savaitės festivalis kvies įvairiausius renginius, daugybę tų renginių Lietuvoje. Aš žinoma noriu tik priminti keletą renginių ir papasakoti trumpai šiek tiek vėliau apie renginius Kaune, kurių metu jūs susitikite su įvairių kartų, įvairių mokyklų poetais. Bus ir naujosios kūrybos skaitimai, autoriniai vakarai, jaunimo programos ir taip toliau. Tai programėlės jūs čia radote jau savo sėdimose vietose, kam pritrūko dar bus padalinta. O tradicinis poezijos šį kartą laureatės, vainikavimas ir Maironio poezijos pavasario premijos įteikimas tradiciškai vyks Kaune, Maironio lietuvių literatūros muziejuje, Liepos 9 dieną. Tikiuosi jūs ten ir pamatyti. Pasidžiaugsime šiemet poezijos pavasario laureate Maironio premijos skyrimo komisijos siūlymų pirmininkas poetas Antanas Jonynas ir miesto savivaldybės tarybai pritarus ir nusprendus tapo mūsų miesto poetė Dovilė Zelčiūtė už poezijos knygą Šokiai Vilniaus gatvėje. Poezijos pavasario 2021 Kaune rinkėjai, Lietuvos rašytojų sąjungos Kauno skyrius, Maironio lietuvių literatūros muziejus, rašytojų klubas, o mecenatas ir finansinis rėmėjas Kauno miesto savivaldybė, finansuojantį tradicinį Maironio prizą, bei dalinai visą šį projektą, Lietuvos kultūros taryba. Informaciniai rėmėjai dienraštis Kauno diena, kultūros žurnalas Nemunas, Lietuvos radijas ir televizija. Leidykla Kauko laiptai, rašytojų sąjungos leidykla. Visiems rėmėjams, bičiuliams, tikiems draugams nuoširdus ačiū. Šiandien poezijos pavasario 2021 Kaune atidarėme jūsų laukia susitikimas su vienais iš garsiausių Lietuvos poetų, žinoma visų pirma kauniečiais, kurie savo poetinę kūrybą, visuomeninė veikla, aktyvia pozicija jau seniai peržengė miesto ribas. Daugelis jų poezijos pavasario laureatai. Taigi šiandien išgirsite įvairių kartų, skirtingo stiliaus savito braižo žinomų mūsų kūrėjų
ąžuolų ir ąžuolaičių eiles. Jas skaitys autoriai Edmundas Janušaitis, Donaldas Kajokas, Vidas Latakas, Petras Palilionis, Gintaras Patackas, Viktoras Rudžianskas ir žinoma, tas eiles lydės nacionalinio Kauno dramos teatro aktoriaus Garsiausio bardo Henriko Savickio baladės bei dainos, kurias jau šiandien turėjote progą išgirsti. Laukiame, žinoma, audringo aplodismentų mūsų poetams, o dabar, šau sutvirtinant mano žodžius ir sutvirtinant atidarymą, prašau Henriką Savickį. Kadangi Gediminas pradėjo nuo Justino Marcinkevičiaus, tai aš pratęsiu. Justinas Marcinkevičius, laukti tavo akių. Laukti tavo akių, laukti tavo laiškų, laukti tavo laiškų, laukti tavo akių. Ir miegančios akys, tarsi du žlibinti laiškai, tu sapnuoji dabar, tu toli, tu man laiškus rašai, aš bijau pajudėti, aš bijau tavo mintį nutraukti. Man reikia budėti, man reikia budėti ir laukti. Laukti tavo laiškų, laukti tavo akių, laukti tavo akių, laukti tavo laiškų. Viskas bus kaip kiekvieną rytą, atsimerkus įteiksi tu, man du laiškus juose parašyta, nebijok. Ir tenai, iš kur aš grįžtu, mes buvom kartu, mes buvom kartu. Laukti tavo laiškų, laukti tavo akių, laukti tavo akių, laukti tavo laiškų. Tu mėgančios akis. Esi tu užlipinti laiškai, tu sapnuoji dabar, tu toli, tu man laiškus rašai. Vimiegančios akys, tarsi tu užlipinti laiškai, tu sapnuoji dabar, tu toli, tu man laiškus rašai. Laukti tavo laiškų, laukti tavo akių, laukti tavo akių, laukti tavo laiškų. Mėlėjai, primenu praėjusiais metais, taip pat per poezijos pavasario vasarinio atidarymą, šiame balkone eilę skaitė Kauno, gal Lietuvos, Liepaitės, poetės, moterys garsiosios. Šiemet ąžuolaičiai, vieni ir ąžuolai vyrai ir pradeda garsus poezijos pavasario šauklys ir garsus 9 dešimtmečio, o ir dabartinio dešimtmečio poezijos maištininkas, kuris ir tanumet ir dabar kurto ramę poetinę tėkmę. Žinomiausias Kauno ir Laisvės alėjos simbolis, galiu jį pacituoti, jei moterys Laisvės alėjos grindinyje gadinasi aukštakulnius, aš gadinu akis žiūrėdamas į tuos aukštakulnius. 98 metų poezijos pavasario laureatas, pasak Valentino Sventicko, dinamitas ir mūsas su kardu Gintaras Patackas. Dėkoju susirinkusiems, kurių čia tiek daug, kad trūksta žodžių. Bet poezijos pavasario žodį savo aš tapsiu dabar. Jis vadinasi vasaros barbežo naktis.
koks trumpas džiaugsmas vasaros nakties, nebeužtenka atsargumo vėmų, nebeužtenka įtampos ir blefų, kai nuo visatos amžinų problemų mes krentam prie mažučių dekoltė, mes žaidžiam monotoniją, sudie laukinės žemės, purpurinės salos, sudie sakau jums vėtros ir korsarai, kaip ir šitos skleidžiasi rausvi korsažai, tarytum gėlės vasaros nakties. Tai tavo aistros vasaros naktie, kaip ratavai siūguoja virš bedugnių, kaip kraujas plaukia venų akvedukais, kur rimsta mažas, užmirštas veidukas į mažą širdį mano atminties. Poezija išmirus iš būties, gležnų akmens ir stiklo barikadų, gražina meilę kaip damoklo kardą, atomais kūno akmenį išardo, kaip moteris iš vasaros nakties. O kur aplodismentai? Šokių maratonas. Šitaip šokam aplink atskėti, atskėti, atskėti. Šitaip šokam aplink atskėti 5:00 ryto. Tomas Stercas Eliotas. Šokam su šešėliais, laukiam šūvio, akys kairėje, akys dešinėje, ir žvaigždynai dega tartum šunio fosforinės akys tamsoje. Sukasi barūnas ir dainuoja balsas, taip silpnai dainuoja, kad visai tyvu. Ir numetęs Don Kichotą balnas šoka vienas ant apmušalų. Šokame prie upės, o tos upės šonuose dvi mažytės atalbos buvusių sparnų. Šokame prieš veidrodžius ir prieš veidus šokame tarp kaštonų žvakinių rinų. Mes laimingi, gražus, kvapo nebetekę šokame ties naujo šimtmečio riba. Jau kažkas iš mūsų pakeitė plokštelę, šaukė jį palaukit, o mes darom pa. Šokame ir juokiamės, šokame ir verkiame, kad taip greit pavargome. Baigėsi žema, tykus ruduo jau bunda po žeme. Gamtovaizdas, kuriam jūs susitiksit, jūs iškamos, jūs persekios keisti likimai ant trapių būties svarstyklių jėgnuš, jėgos nežemiškosios apsupti jūs sieksite viens kito, bus vaidai. Jūs ryto griausmo iškreipti veidai, o svirplio balsas vėjas žydinį apkartins gamtą, kaip be galo menka prieš trumpą laikį meilės instrumentą, kurio dėka mes tampam amžini. Koks nereikšmingas, koks nublankęs pievų vartumas gyvas. Ar švelni diena prieš grožį tą, kuris būdelių pieno jums veidus atspindėdavo kas nori. Ir aš tikiu, kad atidavę duoklę įsiskyrimui mirčiai, kad melu sutepę lūpas šūktelsit staiga, nustebę ir suglumę negaliu. Fantazija, dvynukė, pavydonė,
Gražink mane į praeitį atgal. Aklėjai. Ir aš sapnoju tamsią iščių kolbą, gyvybės sakinius, kurios aklai gyvybei motinos iškvieto kalbą, mane pasėjus meilės atsiro. Ir aš sapnoju krūviną lavą, tos pilnaties, tos krintančios žvaigždės, kuri pirmiau nei motina man galvo šviesa negailestinga palikės. Ir aš sapnuoju triukšmą tavo turgų, gyvenime apakinės mane fotonais lipų, iškrovanas turtų ir meteoro saulė vedinė. Ir aš sapnuoju žemę, kuri tampa rita langų procesija į tamsą pavasario, košmavo į kylę į burmantą kautį jūsų vėlidžio naktūrį. Ir aš sapnuoju aušrą, jūrą, vėlį ir seno danį vidurį nakties, kuri man kūno tęsimą nespėjo apšvitinti prožektoriais mirties. O paskui užgeso pievos ir sparnus prilipdė tėvas ir į tamsą vėdrynas virš giraičių ir škarnų, iš ugnių archipelago, virš galvų, kurios apako musulmonų ir krikščionių, dar valdžių ir karvedžių. Saulė tvieskė tartum spuogas, skrėjo mano kūnas nuogas, į galaktiką beribę lyg ugninė raketa, ir sparnai neišsilygė. Legenda tik pasiliko apie logiškąją baigtį, kaip visuomė iškreipta. Žemė džiugavo ir mušės, Amazonės ir mamutės, ir nešiojo sunkią bombą po kairiąją krūtimi, po senovei liejos kraujas, prieš patavo minotauras, buvo amžiai negirdėti, neregėti, svetimi. Ačiū už dėmesį. Ir aš, ir šitiek šimtmečių, viską pačiakrypto į adatos skylėtą.